Labai smagu iš tikrųjų susitikti su tavimi vėl teatre, šitame teatre. Taip, aš jau Kauno valstybinio muzikiniam teatre iš tikrųjų 6 metus nedalyvavau jokiame naujame miuziklo pastatyme, tai man labai labai smagu dėl to, kad galiu vėl čia darbuotis ir sutikti tave. Man irgi vėl. Labai labai smagu su tavimi visur vaidinti ir dar labai smagu, kad šis vaidmuo mano turbūt yra vienas didžiausių. Taip. Mano karjeroje ir labai laukiu premjeros, labai laukiu žiūrovų ir įvertinimo ir darbo kartu laukiu. Taip, taip. Na, bet dirbsim mes ne tik tai dvise, bus mūsų labai labai daug ir spektaklis bus tikrai įdomus ir neįlinis su intriguojančia istorija, su žinoma būtiniausių dalykų miuzikle, tai yra meilės trikampių. Karina, kadangi vaidins pagrindinę Elizabeth, o aš būsiu vienas iš jos mylimųjų, ponas Mirtis. Tai yra dar vienas, be abejo, trečiasis trikampio kampas. Mano vyras. Jos vyras tikrasis, Josefas. Bet tikroji meilė, aišku, sėdi čia šalia. Taip kad ateikite įsitikinti, kaip kartais tokia visiškai nestandartinė ir keista, atrodo, meilė gali būti labai tikra. Ir lydės Elizabeth nuo jos visiškos jaunystės iki pat to momento, kada jinai pasiryš, kaip pasiryš, o gal net ne savo norų, sužinosite viską spektaklyje, atsidurs pagaliau Mirties mano glėbyje ir supras, kad čia yra geriausia.